Gyvename pasaulyje, kuriame šūksniai nerealu, nepaprasta tapo kasdieniais palydovais. Paprastumas dažnai suvokiamas kaip prastumas, o ekstravagancija tapatinama su laisve. Tačiau ir iš tiesų dėl to tampame laimingesni. Galbūt paprastumas yra tas vaistas, kurio mums šiandien labiausiai reikia – tikrasis laisvės ir džiaugsmo šaltinis. Paprastumas tai ne teorija, bet praktika – kasdienis pasirinkimas. Tad ir šioje laidoje girdėsite liudijimų žmonių, pajutusių paprastumą skonį. Pabandykite, gal jis patiks ir jums. Aš manau, kad kam teko susidurti su priklausomybėm, tai girdėjo posakį, kad sveikimas yra per daug paprastas mūsų sudėtingom galvom. Ir kad gyvenime, žvelgiant į daugelį dalykų ar įvykių paprasčiau, su daugiau tikėjimu ir nesusireikšminimu, o vietos Dievui palikimui, tas gyvenimas ir tie įvykiai gauna kitus atspalvius ir visai kitaip skleidžiasi ir patį veda ir skleidžia. Paprastumas dažnai gal tapatinamas su prastumu, o tai nelabai turi ką bendro. Paprastumas bent jau man leidžia pažinti save ir nebesigėdinti savęs ir nebesislėpti po kažkokiais įmantriais kalbėjimais, įvaizdžiais ir visa kita. Tas gal ta tiesa apie save ne visada labai maloni, bet bent jis suteikia man realias galimybės aukti, keistis, prašyti pagalbos, o ne kentėti savo vienišumą. Atsimenu vieną iš tokių sunkesnių patirčių, kai esi tarp žmonių, esi lyg ir su žmonėmis, daug bendrauju, o vis vienišesnis, vis nelaimingesnis jautiesi. Kad tik tikri susitikimai, tik tikras maistas, tik tikri gyvenimai kažkaip pasotina, o visa kita atima laiką, jėgas, ėda mus, o nesotina mus. Tas paprastumas labai įdomiai. Kai aš tik tai pradėjau to krikščioniško keliu eiti, kai žmona būsimoja dar mane nusivežė į vieną stovyklą, tai labai buvau toks šokiruotas, vat kaip žmonės, jaunimas mano bendramžiai ten šypsosi, tenais linksminasi tiesiog, bendrauja, ten apsikabino žodžiu, ten per mišęs ten ploja žodžiu ir panašiai ir panašiai. Čia paprastumas, jo, apie tai kalbama, tai žmonės paprasti, linksmi, bet aš čia tokius du dalykus gal išskirčiau. Vienas dalykas, tas paprastumas toks kaip siejamas su tokiu nuolatiniu turėjimu būti džiaugsmingam. Ir tas džiaugsmas suvokimas kaip toks, tu šypsaisi visą laiką, tau viskas gerai, nes tu esi krikščionis, tau ir nieko negali būti blogai ir panašiai ir panašiai. Tai kartais tas biškai truputį tas yra man perspaudžimo atrodo. Vat. Man žymiai labiau patinka bendrauti, su daugeliu patinka bendrauti, bet labiau savos jaučiuosi šalia tokių žmonių, tokių krikščionių, kurie tą paprastumą supranta, kaip jeigu man dabar yra liūdna iš tikrųjų, tai aš ir nevaidinu dabar kažkokio tokio linksmo žmogaus ir man tikrai yra nuoširdžiai liūdna ir aš apie tai noriu tam pasisakyti. Jeigu man linksma yra, tai aš tada irgi savęs nevaržau. Paprastumas man tas yra dalykas, tai jau kitas, kad aš tai tokį vaizdinys man toks yra, kad visuomeniai mes tam tikros erdvėse turim tam tikrai elgtis taisyklės tokias turi būti. Jeigu tu esi vienoje kompanijoje, tu turi būti rimtesnis, solidesnis. Jeigu ten kokia bažnytinė aplinkoje, tai vėlgi toks vos negeresnis, šventesnis ir panašiai. Jeigu ten su kokiais tai ten draugų kompanijoje, tai kokia ten gatvė, kokioje ten tarkim ten keiktis ir būti ten toks kietas ir panašiai ir panašiai. Tai man paprastumas krikščioniškas man yra šiek tiek vat kaip šiek tiek aukščiau va, to viso tokio, sakykime, tokio bendro sluoksnio, ar ne, kad tu esi tu, nesvarbu kokioj tai aplinkybėse, kokioj tai situacijai. Ar tai prieš tave būtų prezidentė, ar tai prieš tave būtų tavo artimiausias žmogus, ar ten koks klasiokas. Tai popiežius Pranciškus iš tikrųjų mano manimu va, tą tikrai parodo, kad būdamas popiežium tokiose pareigose, kur protas neišneša, kiek ten netikėtų įvairiausių dalykų turbūt ten ir įvairiausių ten tvarkaštės su grafikos sudėliuota, kaip jis atmoka va, tą tokį va, parodyti, kad va, aš esu žmogus, va, aš esu toks, koks esu.
Tai va šito, manau, krikščionybė man tuo ir stipri, ir man žmonės krikščionys tuo ir patinka, kad jie, nesvarbu kokiose būtų pareigose, ar tai profesoriai, ar tai studentai, ar tai kokie nors, nežinau, mokslininkai ir taip ar taip, tu šalia jų tiesi kaip, va tikrai ta bičiulystė, draugystė, apie ką akcentuojama bažnyčia, kad yra bendruomenė, visi yra broliai, seserys ir taip toliau, taip toliau, tačiau va tas paprastumas, buvimas savim, o man tai tiesiog vežama, va toks dalykas. Ir aš labai labai norėčiau pats toks būti ir kad, nežinau, žmonės, kuriuos aš kalbinu radijoj, tarkim, arba televizijoje, arba, tarkim, tas pats mano vaikas ir kiti vaikai, jeigu Dievas duos, kad jie tą taip pat išgyventų šalia manęs, tą patį jausmą, tą tokį paprastumą ir tas džiaugsmas būti savimi, man atrodo, va čia labai gerai susiję. Kiekvieno krikščionio, juo labiau dvasiškio gyvenime, manau, labai, labai, labai svarbus dalykas, kurio Evangelija mus moko, tai toks sveikas nuolankumas. Nežiūrėti iš kažkokios tai aukštumos, kad aš esu kažkas tai nepaprastas, bet esu Dievo vaikas, ką Dievas davė, aš tą turiu išnaudoti. Taigi, tai jeigu pasiseka kažkokiam laipsnį to sveiko krikščioniško nuolankumo turėti, tai tada žmogaus gyvenime yra ir tas paprastumas, ir nu, yra harmonija. Taigi, mūsų žmonių gyvenime, kas padaro daugiausia žalos, tai kai mes įsivaizduojam, kad esam kažkas tai ypatingi, kai turim daug labai geros nuomonės apie save, daug puikybės, tai tada yra nelaimė. Ir nelaimė turbūt būtų ir vyskupui, ir kunigui, ir eiliniam tikinčiajam. Bet tai nėra lengva, kad būtum nuolankus, kad būtum paprastas, tai reikia pastovaus budėjimo, nes mūsų nuodėmės pažeista prigimtis, jie mus visada gundo, kad aš tai esu kažkas daugiau už kitus. Taigi ir tada viską mūsų gyvenime sukomplikuoja ir sugadina. Aš manau, kad čia net nėra labai susijęs klausimas su kažkokiam dvasiniam praktikom, tai yra tiesiog paprastos logikos dalykas, tas paprastumo džiaugsmas. Aišku, gali būti ir sudėtingumo džiaugsmas, sprendžiant kažkokį sudėtingą uždavinį, bet čia turbūt turime omenyje tą perkrovą, nuolatinę perkrovą, kurią patiriam tie, kurie šiek tiek pabuvoja įvairiose pasaulio šalyse, pavyzdžiui, kokioj nors Jungtinėse Amerikos valstijose nuėjęs į krepšinio rungtynes, tu matai tris ekranus, per kuriuos rodo tris skirtingus siužetus, tau pasiūlo trijų rūšių maistą, ten vyksta krepšinio rungtynės, dar groja muzika ir tai yra ta tokia perkrova vartojimo ir jokio paprastumo ten nerandi ir kažkas yra į tai įpratęs, kažkam tai atrodo natūralu, bet tada po kokių, man yra tekę tai, po 10 dienų nuvyksti į Afriką ir pamatai žmonės, kurie per vieną dieną daro vieną dalyką. Ir elektros ten nėra, saulė nusileidžia, iš karto aišku, kada reikia eiti miegoti, jie nupeša savo vištą, bendraudami su kitais žmonėmis, pasėdi ir viskas. Ir staiga tu suvoki, kad tavo dienoje yra 15 dalykų. Ir todėl, kad tavo dienoje yra 15 kažkokių norų, reikalų, kurie dažnai visai nėra reikalai, bet kažkokie įnoriai, užgaidos ar socialinio spaudimo iššaukti dalykai, vien todėl tu nepasidžiaugi nei vienu iš jų ir tai tiesiog sekina ir tu prarandi tokią vieną pagrindinę žmogaus teisę ir dovaną sustoti ir susitikti save 5 minutes per dieną. Ir aš taip dažnai pasvarstau, kad mes taip manomės, jog gyvenam tokioje visuomenėje, kuri mus skatina save mylėti. Iš tiesų mes nekenčiam savęs, nes labai retas iš mūsų sau skiriame dėmesio. Dažniausiai skiriam dėmesį ekranui, informacijai, kažkokiem dalykam, daiktam, judėjimui, bet veiksmui, bet susitikti save
pasirodo, daugelį mūsų nepatinka tai, arba mes neprisiruošėm nueiti pas patį tokį lyg ir įdomiausią žmogų, gal jis neįdomus. Tai paprastumas toks, manyčiau, tiesiog gebėjimas sustoti ir gerai iškeltą klausimą, ar tikrai man to reikia. Tai čia gal reikėtų teologiškai kažkaip svarstyti, bet man toks labai paprastas metodas, kurį aš pats irgi taikau. Dažnai nuėjęs į parduotuvę, praleidžiu laiko, daugiau svarstydamas, ar man tikrai to reikia. Gal kada nors teisiu į lygį, kai jau net neužėsiu prie tų lentynų ir suprasiu, kad man to nereikia. Žmogui reikia daug mažiau laimiai, negu jis dabar verčiamas turėti. Bet gaila, kad mes per vėlai tą suprantame. Tą paprastumą galima kryptingai kurti, jeigu natūraliai mes verčiami paprastumą pamiršti, tai tenka kryptingai jį susikurti. Savo kažkokiu maldos kampu, savo nieko nedarimo 15 minučių per dieną kalendoriją užsižymėjimu, susitikimu su žmogum, kuris absoliučiai nenaudingas, bet yra kitas tu tau, tavo bičiulis, draugas, bet jokios ekonominės gal naudos iš to nėra, naudos tavo karjerai. Ir tai tokia būtų paprastumo praktika. Visai neseniai pati galvojau apie paprastumą. Tiesiog kažkodėl kilo tokios mintys. Galvojau, ką reiškia būti paprastu. Ir man atrodo, kad paprastumas yra susijęs su buvimo būdu. Pirmiausiai, kai žmogus nebijo būti toks, koks jis yra, kai jisai gerai save pažįsta. Ir tiesiog jaučiasi taip, tarsi neturėtų ką prarasti, parodydamas save tokį, koks jis yra. Tas toks vidinis skaidrumas, vidinis tyrumas. Tai yra pirmiausiai paprastumas, buvimo būdas. Kaip atrodo tas buvimo būdas? Ką aš stebiu pasaulyje dabar, tai aš matau, kad žmonės labai dažnai apsikrauna visokiais daiktais, diplomais, kompetencijomis, kad tai būtų kažkaip ant sienos pakabinta, parašyta. Na, visi matytų, kas aš esu, ką aš galiu, kiek aš daug sugebu. Tačiau tame yra truputį tokia savęs apgaulė. Ir tai nėra paprastumas. Tai yra noras parodyti savo galę, savo įtaką pasauliui ir sureikšminti save. Parodyti, kad aš esu reikšmingas. Tuo tarpu paprastumas glūdi tame, kai aš kitą padarau reikšmingą. Ne save, bet kitą. Ir tiek, kiek aš pati esu patyrusi ir matau kitus žmonės, tokius dievų žmonės, man daro tikrai didžiulį įspūdį, kai aš matau, kad kažkoks žmogus, reikšmingas žmogus, pagal savo pareigas, savo statusą kažkokį, jis prieina prie manęs, prie kito žmogaus, prie mažutėlio, prie vaiko ir su juo bendrauja. Visai paprastai, visai nepasakydamas savo titulų, savo tos erdvės ir vietos, kurioje čia dabar jis yra ir ką jis čia tokio reikšmingo turi parodyti. Bet tiesiog kalba apie dalykus, kurie yra svarbus kitam žmogui. Tas buvimo būdas ir principas, kur tu esi svarbus, o ne aš esu svarbus. Čia yra paprastumas. Jeigu žiūrėtumėm taip iš Pranciškaus patirties, iš jo gyvenimo būdo, žiūrėkim, jis irgi labai daug dalykų kreipė dėmesį, tiesiog nukreipė nuo savęs dėmesį į kitą. Pirmiausia, tai buvo Dievas, kuriam jisai parašė visą litaniją tu esi. Tu esi džiaugsmas, tu esi ramybė, tu esi gerumas ir taip toliau ten su daugiau negu 30 tokių invokacijų. Pranciškaus dėmesys to meto žmonėms, tuo metu moterims ir vyrams, netgi tai galvoju, kai jisai pasiūlė tą evangelinį kelią šeimoms, iš kur gimė trečiasis pasauliečių ordinas.
tai irgi buvo paprastumo liudijimas, kad jūs, vargšai žmonės, paprasti, beraščiai, daugelio dalykų negalintis, atrodo, gauti dėl savo to gyvenimo būdo, tos aplinkos, socialinės aplinkos, vis dėlto galite būti išaukštinti Viešpatį. Ir tai buvo Pranciškaus paprastumas, jo liudijimas, jo žvilgsnio širdies, žvilgsnio atgrįžimas į kitą. Tai yra paprastumas.